gerai? Ar stipriai kritai? Na. Ar stipriai kritai? Viskas, reikia važiuoti į ligoninę. Nu, nuo ko pradėti? Žodžiu, pas mus buvo tokia situacija, labai smagi, jeigu matote, bet jau dabar gerai. Tai mes savo kameros nebeturim, su kuria filmavom. Išsiuntėm namo taisyt, gal, jeigu ją pataisys iš vis. Tai dabar su kuo filmuoti neturim, tai filmuojam su tuo fotiku, su kuriuo reikia fotkint, arba filmuosim su mobiliakais. Tai kokybė gali būti nelabai kokia. Kas dar? Na, jeigu viskas gerai, tai kitą kamerą turėtume gauti pirmadienį. Tai fingers crossed, kaip sakyti. Arba antradienį. Arba pirmadienį. Kažkas. Tai labai laukiam naujos kameros. Tai va. O šiandien važiuojam apsižvalgyti po... Šiandien važiuojam po šiaurinę pakrantę link pietų. Ne link, kaip čia pasakyti, link vakarų. Nu ir pažiūrėsim, mes ten verta ką filmuoti ar ne. Kitaip tariant, važiuojam ten, kur dar šiek tiek nebuvom, nepilnai buvom. Tai šiek tiek pavažinėsim, paskautinsim, pasivaišysim. Nu pažiūrėsim. O ką matysim, ką atrasim, bus matyti. Gal kitą kartą grįšim, jeigu verta vieta bus. Ja. Tai važiuojam. Let's go. Tai va, važiavomės tais keliukais, kur žadėjom ir visai fainai, ane? Taip, vietos tikrai gražios, laukinės, visur aplink lava. Žvyrkelis, mašinų nėra, žmonių nedaug. Nu, žodžiu, fain. Šiaip apsimoka pavažiuoti. Jeigu pikniką, tarkim, pasidaryti, tai dar visai nais. Tos lavos čia labai kontrastuoja, ypač dabar, kai saulė pas mus šviečia, o čia debesis ir labai gražiai kontrastas, ne? Labai. Nu tai važiuojam toliau. Bandysim ieškoti Mančia Blanka. Gal. Arba ne. Nežinau. Gal ras? Kur pateksim, ten pateksim. Važiuojam. Let's go. Pačekino ar filmuoja. Filmuoja dabar. Tai mes jau grįžtam iš Jaizdos. Pravažiavom tą miestelį. Jokio veiksmo nebuvo. Bet mes važiavom nufotkint saulėlydį, bet jisai irgi mus apgavo, nes kai nuvažiavom į viršų pasižiūrėti, atrodė, kad toj kažkas jau bus, bet nieko ir nebuvo. Va, dabar važiuojam namo. Važiuojam valgyti kalmarų. Jep. Pavakarosim. O rytoj kas laukia, nežinau, sugalvosim rytoj. Sugalvosim. Kas vyksta?
vyksta dabar? Nežinau. Nu kaip? Nu papasakok. Aš kaip į mane kamerą savo kas vyksta. Papasakok. Kaip man dabar Nu ten neatsitraukia. Kaip man dabar jausis? Tai pasakyk, kas čia dabar bus. Važiuojam. Kur? Kažkur. Link pietų. Į Playa Blanca? Montanija Roja, Playa Blanca. Kiek valandų dabar? Daug. Beveik 6. Oi, visą dieną žiūrėjom filmus. Įsiruošė kūrinį. Višta, višta, višta. Filmuoji? Čia dersi. Nefilmuoju. Juokauju. Nu nefilmuoju. Nu nefilmuoju tikrai, padėjau tik šiaip savo. Važiuojam. Dabar degalinės atai? Jo. O tai kada mes mašiną plausim? Nežinau. Reiks ten plauna. Jis atrodo kaip... Ne kažką. O, maudosi jie. Tam purvinam vandenį. Ne? Kaip tu čia taip? Ne per toli nuvažiavai? Reikėjo aš tu palei tą bartelį visada sukuosi. Kiek kartų sukiesi? Ką reiškia kiek kartų sukuosi? Žiūrėk, žiūrėk. Taip, Tu žiūrėk kaip profesionalas. apsiniauti. Then enter the roundabout. Enter the roundabout. Ne, then tiesiai, take tiesiai. the first exit. Go Default. straight. Žulikai nemiego. Gerai. Čia galėsi eiti siūlės įstrauk, kur veterinariją prašyti. Lo de Lanzarote. Cuando encuentres ciclistas en carretera, mantén la distancia. Pasimsim blinelių ir važiuosim ant kalnelio. Gracias. Kaip tavo blynas buvo? Toks zo. Nelabai, ne? Geresnis negu tavo. Nu kodėl? Man atrodo. Mano tai buvo per daug šokolado. Visą skonį permušė. Ir dar ne iki galo ištirpęs. Dabar važiuojam namo pro ugnikalnius.
Važiuojame šiandien atsimti savo kamerą, kadangi ispaniškas servisas per 19 valandų nepristato per 3 paras. Taip. Laukiam jau 3 parą, o turėjau pristatyti per 19 valandų. Bet svarbiausia, gerai jūs susigalvojo visokių priežasčių, jie laimė taip. Manjana. Manjana sakė, ten nesugebėjo prisiskambinti numerį, sakė, numeris nevalidus. Dabar važiuojam pasiimti. Ir šiaip reikalų daug. Pasiemam šitą. Paskui einam aiškintis į kitą siuntų tarnybą, kodėl ten neina susitiek siuntinio. Taip, kur išsiuntėm savo kitą fotoaparatą, kurį nusiuntėm tvarkyti. Paskui važiuojam į oro uostą prasitęsti mašiną. Mes ir kitoje vietoje irgi negalėjom prasitęsti. Trūksta žodžių. Žodžiu, ši savaitė tokia įdomi. Ir dar važiuojam siūlių traukti šitam gražuoliui. Įdomi diena. Pažiūrėkit, koks šiandien oras. Turbūt atėjo nuo Afrikos kalimo porai dienų. Ir temperatūra užkilo, ir nors nėra ko kvėpuoti ir nieko nesimato. Valio! Šiaip ne taip. Gavom. Vienas iš X šios dienos planų. Pirmas taskas dan. Bandysim gal paieškoti sveikatos centro, kur nors su šalimais, kad nereikėtų paskui važinėti, kadangi kitas siuntinys dirba tik nuo 5. Dabar jau išsiėmėm siūlės. Tai randukas bus mažiukas. Nesimatys per daug. Dabar einam į kitą siuntų tarnybą. Tvarkyti kitą siuntinį. Paskui važiuosim mašiną testą. Jau dienos planai vis to. Nu ir ką jūs galvojat, ispaniškas DHL-as. Išsiuntėm siuntinį, kada mes? Penktadienį. Dabar yra antradienis. Ir mes atėjom pasiklausti, kodėl mes nematom šitam. Nu, su tuo numeriu, kur reikia įvesti ir prekinį. Tai pasakė, kad nematom. Todėl, kad dar nenukeliavo iki Madrido, o matyt galėsim tik tada, kai Madride ten kažką padarys. Tai jau... Šiaip, jinai sakė, kad išsiuntė gal šiandien, gal vakar. Ta prasme, jau kiek dienų praėjo, čia yra ekspresas. Kartais tiesiog nėra žodžių. Prasitęsėm mes mašiną. Dabar kažkodėl... Įvažiavimą nepasakiau. Užėjom biškį pavalgyti trumpam. Ta prasme... Biškį trumpam. Tikrai nedaug ir neilgam. Nu ir šiandienos planai daugiau viskas, ne? Dar fotiką pasikrauti, jeigu čia. Ai, dar pažiūrėsim koks fotikas. Nu, nufilmuosiu. Reikia biškį pasižaisti. Nu tai tiek. Jau turbūt kitą kartą nusifilmuosiu su naujų fotikų. Rėkina. Šiandien yra penktadienis, mūsų prieš paskutinė diena Lanzarotėj. Ir tu išvažiuojam. Jo, nesakysim kur, gal. Pamatysim. Ir dar šiandien, kadangi oras pagerėjo, nes prieš tai 2 ar 3 dienas buvo kalimo, nieko nesimatė, tai šiandien dar bandom važiuoti į Timanfaya nacionalinį parką. Nors ir atvažiavom link pabaigos darbo, nu ne visai, bet jau į antrą pusę. Bet vis tiek kamštis. Kokį pusvalanduką teks palaukti.